Sveiki, mylėjai žiūrovai, labai malonu Jūs matyti mano YouTube kanale ir šiandien mes su Jumis pasikalbėsime apie elektrą. Tempsim laidus, gręšim betoninę perdangą ir darysime šį darbą kokybiškai. Pasidalinsiu gudrybėm, kaip aš matau šį darbą savo galvą, pabandysiu visais niuansais su Jumis šiandien pasidalinti. Taip pat apžvelgsime, kokius laidus ir kaip pasirinkti šviesai, rozetėm, o su laiku mes pasidalinsim su Jumis, kaip ir net surinkti visą skydą. Šiandien aš netoli depo parduotuvės, dabar ieškau gipso kartoną, nors ir šis vaizdo įrašas apie elektrą. Man būtinai reikia kažkur tai 5 ar 6 lapus gipso kartoną šiandien atvežti, tada grinai užsiimsime elektros darbais. Eime apsipirkinėti. Šiaip kaina maždaug kaip ir visose parduotuvėse, 10,09 labai panašiai ir 11,9. Bet čia 3 metrų, man reikia 2,60. Kas čia per garsai, ką? Šiaip aš galiu pasakyti, kad kainos maždaug visur panašios, bet kokią parduotuvę pasiėmus ir tos pačios ir sinukus, ir depo, arba bet kur mes važiuotume, maždaug kainos labai panašios. Bet nuvažiuosime turbūt į sinukus. Tai pasiėmėm 5 lapus žalio gipso ir tada tų vadinamų krokodilų 31, tai nežinau, čia į priekį, kad turėti. Važiuojam mokėti. Tuoj pasikalbėsime apie visas parduotuvės ir jų aptarnavimą, kaip, kur, kokia kokybė visi aptarnauja. Tai va, labai greitas aptarnavimas, šiandien iš ryto labai mažai žmonių, daugybė, aišku, poilsiauja, dėl to gal nėra žmonių. Tarkim, taip mažai. Dėl pačio aptarnavimo, man daugiausiai dabar patinka sinukai, nes ten vaikinai nors ir kažką tai išmano, yra mokymai, jie žino, kokios medžiagos pasinaudoti, ką geriau pasirinkti. O atvažiavus, daleiskim, kitas parduotuvės, tas pačias, daleiskim, Ermitažas, ne? Jau ta parduotuvė net tokia, kaip buvo seniau. Anksčiau tai buvo, nežinau kodėl. Man labai patikdavo Ermitažas, kad labai greita konsultacija ir labai daug žmonių dirbančių. Visada prieis, visi paklaus, o dabar nežinau, net nesinori ten važiuoti. Pagal kainą irgi užkeltos kainos. Jeigu dabar kalbėti apie mokį vyžį, irgi ta pati situacija. Ten nieks prie jūsų neprieis, nepaklaus, ką jūs norite, ar jums padėti, reikia pagalbos ar ne. Reikia pastoviai kažkur tai bėgioti, kažką tai ieškoti, net ir jeigu jūs norėsite gauti kažkokią tai mažą konsultaciją. Apie kainas, žinokite, visur galėčiau pasakyti vienodai. Tai jeigu važiuoti į tos pačius sinukus, yra tokių žmonių, kurie taupiai, viską reikia pasitaupyti, visur iki kiekvieno cento. Tai žinokite, dabartiniais laikais nelabai jūs ten kažką tai sutaupysite. Yra Knauf, daleiskim, kaina kaip ir šiandien už vieną lapą 10 eurų 9 centai. Ten tų UAB, MB, VŠI ar dar kažkokia tai įmonė, nieko jūs negausit, visiems kaina ta pati ir kažkokių tai išrinktinių nėra. Tai drąsiai, jeigu patys remontuojate savo būstą, važiuokite į tos pačius sinukus ir super gerą parduotuvę. Aš galėčiau pasakyti, kad ir visų medžiagų pats asortimentas yra didelis, ne? Ir viską turėsite vietoje, galėsite pasirinkti, ne? Ir dar tikrai gausite konsultaciją, nes kitose parduotuvėse tikra tragedija. Tai viskas, mes objekte reikia iškrauti šį gipskartoną ir mes turim ten didžiulę problemą virtuvę, apie kurią su Jumis tuoj pasikalbėsime. Nėra kampų, nežinau ką daryti, čia būtų, jeigu naujos statybos, būtų viskas paprasčiau, o čia su Jumis virtuvė ir kokių čia yra problemų. Žinokit, nei vieno kampo nėra. Pagal senos plytelės irgi galima pasižiūrėti, kad iš viso kažkoks tai bardakas. Ir galiu pasakyti, kad nuo šitos sienos iki tos, jeigu žiūrėti skirtingose vietose. Ne, po dešinę pusę ir po kairę pasiėmus. 11 comų yra skirtumas. Tai po kairę pusę. Štai taip po dešinę pusę.
Dabar siūlau pasižiūrėti atstumas šioj vietoje nuo sienos iki sienos ir ten. Ten, aš sakau, kažkur tai apie 11 cm skirtumus. Pasižiūrėkime. Taip, žodžiu, šitoj vietoje mes turim 2,99, grubiai taip, 2,98. O štai čia mes turim 3,09. Nežinau, čia matosi net. Tai 3,09 su pusė. Tai va, mums reikia spręsti ne tik kaip atlikti visą elektrą, ne, ir pasižiūrėti, vat yra seni laidai, apšvietimas, viską keisim, bet ir pagalvoti apie sieną, kaip čia pasidaryti šitą patalpą, nes čia labai svarbu. Mes turim virtuvę ir turime kampinę virtuvę, turi būti 90 kampų laipsnis. Reikia kažką tai galvoti, kol kas tai nežinau, bandysime iš pačio ryto apmastyti, dar kartą viską išmatuosim ir kažką tai spręsim. O pats pagrindinis dalykas, šiaip reikia užsiimti su elektra. Taip, galų gale mes su jumis galim pasikalbėti apie laidus ir iš viso kokių įrankių ir medžiagų prireiks. Mes turim šiandien štai tokią gofrą, paskui paaiškinsiu, kur mes dėsim, kaip su ją pasinaudosim ir iš viso kam reikalinga. Tada mes su jumis turime štai tokį kabelį 3,5 skirtą daryti apšvietimui. Į rozetės, aišku, irgi galima, jeigu mes nepajunginėsim kažko tai labai galingo, net, sakykime, pas mus bus pajungtas televizorius, ten kažkokia tai radio ar žodžiu, daugiau apšvietimas. Tada visoms rozetėms ir ką mes turim, daleiskim, skalbimo mašiną, džiovimo mašiną, taip pat mikrobanginė, rozetės virtuvėje naudojam kabelį 2,5. Aišku, yra elektrikų, kurie naudoja ir 1,5, daleiskim, ir tom pačiom rozetėm, jeigu, daleiskim, mes turim vienoj vietoj ten montuosim ir daleiskim virdulį, o kitoj vietoj paprasčiausiai kažkokie tai, sakykim, kažkokie tai mikseriai, nežinau, gal kavos aparatui paprasčiausia rozetė, tai vat galima vėl sugrįžti prie to laido 1,5. Bet aš nesiūlau žaisti, jeigu mes darom rozetės, darom 2,5 ir viskas, ir bus ramiai galva. Tada pradėkime nuo pačio skydo, nes ten reikia viską išardyti, nuimti, pasižiūrėti, kaip atrodo įvadas, sumontuosim turbūt vieną automatą ir mes su jumis pradėsime tempti laidus. Tai visų pirma išardykim šitą seną skydą, viską reikia atjungti ir viską sumontuosime kitaip. Taip, dabar mes turim štai tokį dalyką ir paliekame štai taip. Reikia dirbti atsargiai, nors šitoje vietoje dabar sumontuosim gipsų kartoną ir išvedžiosime visus laidus. Tai, žodžiu, laukia toksai sunkus darbas, aš pasakyčiau, nes reikia visur išvedžioti laidus, pasiskaičiuoti, pasižiūrėti visas schemas ir, kaip ir minėjau, bendro plano nėra. Planas mano galvoje, nes aš suprojektavau visą elektrą, sakovė trupučiuką padarė brėžinukus ant popieriaus lapo ir orientacinės rozetės ir orientacinė, kaip atrodys virtuvė, tas galutinis rezultatas mes žinome, bet pačio plano nėra, darysime taip pat iš savo galvos. Daugmaž darbas padarytas, visi laidai išvidžiuoti, liko kažkur tai sumontuoti kažkokią tai dėžutę, labai tokie paprasti darbai liko ir, žinokite, dviese visą dieną sugebėjom pasidaryti štai tokį darbą. Galim pasižiūrėti iš arčiau. Taip, visų pirma, štai čia, tiek tų kabelių, štai čia bus montuojamas profilis ir pagal šitą liniją čia profilio galas ir plus gipsų kartonas. Ant tiek viskas kreivai ir tada sumontuosime, o gal rytoj, taip galvoju, kad labai norėčiau sumontuoti šitą skydą. Taip, tada galit matyti, čia bus mūsų šaldytuvas, jį pajungsime iš viršaus. Nežinau, jeigu užsakovas pergalvos, mes galim nusileisti šį laidą į apačią, kol kas tai kažkokios tai problemos nematau. Tada yra rozetės, šitoje vietoje čia bus gartraukis ir pajungsime kaitlinti, nes mes turim dujinę tą visą įrangą. Nežinau, bet laidas eina 2,5, nes taip bus patikimiau.
Ir tada laidai eina, bus indaplovė, o štai čia iš karto mes užeiname į virtuvę, bus jungiklis ir viršui perdarėm šviesą. Padarėme trupučiuką kitaip. Nu ir vat, būtinai reikia montuoti gofros šitoje vietoje, kur kampas, nes kad nepažeistų laido, kai montuos visus tos profilius. Bus patikimiau, tikrai bus patikimiau. Ir va, apie šaldytuvą, kaip ir sakiau, nes kol kas tai čia viršui, bet turbūt jį pajungsim į apačią. Dar nežinau, man atrodo, nėra kažkokios tai didelės reikšmės. Pasižiūrėjus į šviesą, trupučiuką pasikeičiau, nusprendžiau pasidaryti pagal lango vidurį šitą šviestuvą. Ir aišku, šitoje vietoje stovės stalas, nes kažkur tai 50 cm reikėjo traukti prie šitos, arčiau šitos sienos. Manau, kad šitas variantas geresnis, patogesnis. Ir aišku, ta jungiklė šitoje vietoje, nes buvo labai aukštai. Jeigu daryti viską naujai, tai viską sutvarkom iki pačio galo. Tai tiek darbo padaryta, aš labai laimingas, nes kažkaip gavosi labai greitai. Aš net ir pas nesitikėjau, kad dviese tai dviese. Galima skaičiuoti, kad jeigu vienas žmogus dirbtų, tai va, toks darbas užima 2 dienos. Rytoj mes nusileisime į rūsį, sukomontuosim viską, nes bus paskirstymo dėžė, sumontuosim vieną rozetę, pabaigsime ten. Tada, kur bus mūsų indaplovė ir skalbenkė, irgi reikės atlikti darbus, nes kol kas tai ten kaba tik tai laidai ir viskas. Reikės sumontuoti dėžutės, o tada laukia darbas, reikia visas štrabas užtaisyti. Vat kol kas tai šiandien tiek. Aš laimingas. Laukiu rytojaus, kad mes galėtume pratęsti savo darbus. Labas rytas. Šitą dieną prasideda nuo lietaus. Nu nieko. Pasidarysime mankštą į dušą ir dirbsim. Po 3 ratukų jau net ir akis mato geriau. Aš jau su kava, ką tik buvau aplankęs Sinukus. Ten nupirkau štai tokį laidą, nes mums reikia dabar šiandien iš pačio ryto pravesti laidą, kur yra ta gipsinė siena virtuviai lėdams. Nes kažkaip pradėjau su užsakovu bla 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 ir žinot, galima pasidaryti taip, galima taip, mes turim tokias galimybės, turim tokį variantą ir prisišnekėjau. Žodžiu, dabar reikės po virtuvės apačią dėti lėdus. O kad padaryti gražiai tvarkingai, aš iš karto turbūt užleisiu į sieną ir ten, žodžiu, pasižiūrėsim. Tuoj nuvažiuosim į darbą ir ten jau vietoj kažką tai jau nuspręsim. Jaučiu, kad bus apsiūta gipskartono jau tą sieną. Reikės taip ir taip nuimti. Kol kas tai aš galvoju, kad nėra ir tos skėlės, kur turi montuotis mūsų gartraukės. Pagal brėžinius aš visus išmatavimus daviau, bet nežinau, meistrai ar tą padarė ar ne. Nes meistrai, tie santechnikai, žinok, ne iš mūsų. Mes susipažinom šitame objekte, apie jos nieko negaliu pasakyti, bet objekto gale bus viskas aišku. Šiandien gana geras oras, lyja lietus, man šiaip patinka, nes kai jau kaitina tą saulę, neįmanoma dirbti, aš pastoviai prakaituoju objekte, kažkur tai yra skersiai ir paskui, nežinau, mano nosis nenori kvėpuoti. Man, žodžiu, labai sunku, tarsi aš peršalu. Bet tokie orai man geresni. Mes su jumis darbe ir pagrindinė užduotis reikia sumontuoti štai šitą kabelį. Čia mes dabar iš pačio ryto aš nupirkau 1 kvadratinio milimetro, nes tokio tai tikrai užteks mūsų lėdam. Sumontuotas gipso kartonas, toj viską ardysime. Dabar mūsų virtuvė atrodo štai taip, viskas supaišyta, yra stalviršis, šaldytuvas, šaldytuvo rozetė kažkur tai 2,10 m, kad būtų trupučiuką aukščiau. Man toks variantas daugiau patinka. Tada čia virš stalviršio, kur yra mūsų stalviršis, tai pakeliam 15 cm
Čia reikia davesti vieną laidą 220 ant lėdų, jeigu norės užsakovas pasijungti, kad apšviesti stalviršį. Ir pagrindinė užduotis dabar reikia pačioj paduoti šviesą, paduoti 220, kad paskui galima būtų pajungti LED juostą po visą virtuvę. Prižadėjau, žodžiu, užsakovai, dabar turiu reikalų. Reikia kažką tai galvoti. Aš turbūt pasijungsiu iš tos pusės, kur indaplovė, bet vėl indaplovė pas mus su nuotykiu relė. Ne, reikia kažkaip tai tempti dar papildomą laidą, nes skirtingai iš dviejų dalių bus ta virtuvė. Ir reikia, kad ir šitoj vietoje būtų LED juosta, ir šitoj, kad galima būtų atskirai pajungti. Tai va, prigalvojau, žodžiu, savo rūpesčių. Bet vis dėlto suplanuosim gal kažkaip va taip. Vat šita rozetė ir buvo skirta pajungti tą dujinę kaitlentę, kad užsidegtų. Tada turim gartraukį. Ir čia paskutinis užsibaigė tas laidas. Tai mes iš čia pasiimam maitinimą, turbūt atvesim ant tos sienos ant tos papildomos rozetės. Ir tada iš jos jau pasidarysim visą tą išvedžiojimą. Dabar jeigu matote, kad gali prasitrinti laidas, nežinau, ar profilis, arba kažkas tai nepatinka, arba daleiskim čia krokodilas, būtinai naudokite tokią gofrą. O pasižiūrėkit. Nes irgi, jeigu pritvirtintas buvo laidas prie pačios sienos, tai viskas gerai, bet jeigu per profilį taip eina, jau viskas, tada geriau persidrausti. Čia mūsų maitinimas, 220 išeina čia, o čia bus tada pajungimas mūsų lėdui, apšvietimui apačioj. Pasidarysim vis dėlto čia transformatorių sumontuosim, tada pajungsim šitą juostą ir iš šitos skylės į tą gabensim dar vieną kabelį, irgi būtinai apsaugom ir sumontuokime ant šio laido visur gofrą, kad šitas laidas visur pilnai būtų apsaugotas. Kažkaip va taip. Tai taip mūsų laidai atrodo ir jeigu ką, mes galėsim trupučiuką patempti. Šitas gipsų kartono lapas dar vis tiek bus ardomas, nes reikės pernešti dujinį vamzdį ir reikės pasidaryti ventiliaciją mūsų gartraukių. O šiaip, jeigu yra abejonių, visada reikia apsaugoti mūsų laidus. Štai tokia paprastas dalykas, gofra labai, ta prasme, nekainuoja kažkokių tai didelių pinigų, galima apsaugoti štai tai. O šitą vietą jūs atsimenat, kaip atrodė, ne? Vat šis laidas irgi bus apsaugotas. Ir čia jau toliau eis tinkavimo darbai. Pakalbėkime dar kartą greitai apie atstumus. Čia mes turim nuo grindų 79 iki to viršutinės rozetės vidurio. Apačioj lėdams 12 ar 24 voltų pajungti. Čia 220 transformatorius ir lėdams. Stalviršis 86, 1,85 m, nuo dujinės kaitlentės 30 iki šitos rozetės, o pačios rozetės mes pasikeliam 15 cm nuo stalvirščio. Ir čia dar papildoma rozetė. Liko perdaryti tą rozetę, kur pajunginėsime indaplovę ir viskas. Va, paprasčiausiai mes trupučiuką apsidrausim, nes šitoj vietoje gali atsirasti baldai. Kad tokio dalyko neatsitiktų, kad mūsų rozetė kažkur tai per vidurį ar maišys baldai, mes iš karto trauksim čia trupučiuką toliau. Apie šaldytuvą vos nepaviršau. Man atrodo, nieko nepasakiau, nes aš skaičiuoju, kad bus 2 metrai mūsų šaldytuvas, tai rozetė montuojam 2,06. Dar toksai niuansas turi būti visur vienodas aukštis, jeigu mes jau padarėm virš stalviršio tos rozetės, tai vat ir ta rozetė, kur bus mūsų mikrobanginė, irgi padarom štai taip. Aišku, aš nežinau, gal paprasčiausiai bus užsidengęs ten viskas baldais ir nieko mes nematysim, bet reikia pasidaryti, kad būtų vienodai. Mes su jumis nusileidom į šitą koridoriuką tą ir aš galvoju, nors kažką tai galima išsaugoti, nors tą šviesą, kad būtų šviestuvas ir ten tas jungiklis, kad palikti seną konstrukciją ir senus laidus. Tai žinokit, pilnai viską keičiam naujai, nes nesąmonė. O tada į rūsį vėl irgi reikės ten trupučiuką padirbti. Ta sena instaliacija, kur mes darėme prieš tai, jūs matėt, buvo pajungtas ta katilinė, kur yra ta paskirstymo dėžė. Tai žodžiu, viską reikės perdaryti. Tai va, kas reiškia, kai nėra plano ir jūs paprasčiausiai mes, padarom taip, paskui padarom taip, pabandom taip. Tai žodžiu, čia paskirstymo dėžė turi būti viršui. Ir iš šitos paskirstymo dėžės pasiimsime šviesą šitam koridoriukui. O tada rūsys, grinai tas kabelis, kur eina į rūsį, nuo jo pajunginėsim
tą dėžę. Tempsim dar vieną laidą. Bet aš galvoju, kad viskas paprasta, šiandien užbaigsiu tą darbą, nes pagal mano planą ir ką aš norėjau padaryti, turėjau omeny, turėjo viskas būti va taip. Bet pasižiūrėkime, kas ten dedasi, negalima tai palikti. Jūs tik pasižiūrėkit, čia iš viso kažkokia tai nesąmonė. Yra va čia tas šviestuvas, tada tas kabelis nežinia, kur eina turbūt, kur yra tas mūsų priėjimo jungiklis. Ir čia įvadas. Nes jį čia paliksim, apjausim viską apjausime, pasidarysime izoliaciją ir viskas, ir palaidosim čia. Tai va, aš planavau, kad viskas eis greičiau, bet žinokite, ne. Reikia važiuoti namo, nieko nespėju. Ačiū Dievui, kad beveik visi laidai išvidžiuoti, jau daugmaž viskas aišku, su sena instaliacija irgi viskas aišku. Nu, tikiuosi, kad rytoj jau baigsime. Nes labai norėčiau užbaigti šį vaizdo įrašą ir galų gale, kad visas rezultatas matytųsi, ką mes čia padarėm ir kaip buvo atliktas mūsų darbas. Važiuoju namo šiandien ilsėtis, viskas. Sekančią dieną, jau nežinau kelintą, nes neskaičiuoju, šiandien aš labai tikiu, kad pabaigsim visą elektros instaliaciją. Vakar turėjome užbaigti vakare, bet nežinokite, ir rūsys nepadarytas, ir ten paskirstimo dėžę reikia sumontuoti, ir rozetę, dar pritvirtinti šitą kabelį, ir čia dar yra reikalų. Turim seną instaliaciją, nors ir vakar viskas tapo aišku. Reikia su užsakovu dar pasikalbėti, ar paliekam tą seną instaliaciją, ar vis dėlto trupučiu, kada dasidėsim pinigų ir pakeisime viską naujai, kas būtų protingas sprendimas. Arba paliksim tą paskirstimo dėžę seną ir čia trupučiu, kad tos senos instaliacijos liks, nes ten užeina ir rūsį. Žodžiu, vat taip, kas buvo sutarta, padarom šitą darbą. O toliau žiūrim. Tikiuosi, kad jau šiandien užbaigsiu šitus darbus jau pilnai iki galo, taip sakykim. Liko sumontuoti čia dėžę, ten skalbimo mašina ir džiovimo. Čia ant tos sienos bus kažkoks tai siurblys, tas, kuris yra mažas rankinis. Reikia kažkaip irgi dasitemti vieną laidą. Nu ir aišku, kad būtų viskas gražiai, kad nekabėtų va tokių pašalinių kažkokių tai kabelių. Kad viskas būtų švariai, tai pasakysim, steriliškai ir be abejo sumontuoti šios laidus, kad ir užtaisyti. Vat tokie šiandien laukia darbai. Stabdyk šį vaizdo įrašą, stop, viskas, sustojam. Norėčiau šiandien tave paprašyti, kad uždėtum gerą didelį patiktuką. Net ir aš, žiūrėdamas kitus vaizdo įrašus, savo pats sakau, kad toj pasibaigsiu žiūrėti ir uždėsiu jam gerą laiką ir pamirštu ir bėgu toliau. Tai vat, kad tokio dalyko neatsitiktų, nu tu supratai, ne? Laikas iš tavęs, aš laukiu. Ačiū. Nu ką, pradedam ištaisinėti mūsų laidą. Va, štai taip, matot, čia į rūsį eina ta su gofra per betoninę perdangą. Kad nebūtų kažkokių tai problemų, visada montuojam gofrą. Jeigu yra kampai, aš dabar nesakau ir nekalbu apie naujos statybos būstą, kur turi būti iš viso išvedžioti laidai visur su gofra ir lygiai, gražiai, tvarkingai. Šiandien apie tai jau nekalbu. Čia toksai geras, bazinis, darbinis variantas. Prieš tai būtinai gruntuojam giluminiu gruntu. Taip, mūsų reikalai galų gale pajudėjo į priekį ir aš jau prie finišo. Pasikalbėjau su užsakovu ir palikti seną instaliaciją, nes šiaip galima palikti šviestuvą, ten jungiklį, ten čia koridorių, bet bus suremontuotas su laiku visas namas. Čia aš dabar sakau tiem žmonėm, kurie taupo, kad kuo pigiau. Žinokit, neverta taupyti, papildomai sumokėsit ten 300 pm, 500 pm, bet pakeisti pilnai instaliaciją, kad visur būtų viskas naujai. Taip, galų gale mes papuolėm į rūsį, patekom į rūsį, tik pasižiūrėkite. Man atrodo, prieš tai aš jau buvau užlipęs į rūsį, kažką mes darėm, man atrodo, ten vieną laidą, bet pasižiūrėkite, kokie dar vamzdžiai. Šitą dalyką visą reikia keisti, bet šiandien baigime su elektra. Pasižiūrėkite, čia sena instaliacija buvo maždaug štai taip, čia jungiklis, kad ten įjungti šviesą, visą šitą dalyką reikės perdaryti. Aš jau pradėjau montuoti
mūsų laidą. Štai čia buvo atvestas tas vienas kabelis 2,5, sumontuosim rozetę, čia šalia bus jungiklis šios pagrindinės šviesos. Ne, pasidarysime dvigubą, kad į tą kambariuką apšviesti ir čia duoti šviesos. Visą seną instaliaciją mes su jumis nuimsime. Vat taip atrodo, padarykime, surinkime čia ir tada judėsime toliau. Prieš tai buvo ten vaizdo įrašas, kur mes darėm iš katilinės tą laidą ir aš sakiau, kad vdruk gal kada nors bus pakeitimų. Tai žinokit, neužilgo, praėjo kažkur tai mėnesis laiko, pilnai visą instaliaciją ir perdarysime čia. Nes užsakovas sako, nu tai vis tiek Ruslanai jau darom, davai padarom vieną kartą ir 100 metų, kad paskui jau čia nelipti ir nepergyventi dėl elektros. Tai vat, tokie reikalai. Padarykime šį darbą. Och, aš mėgstu tokius ilgus vaizdo įrašus, nes čia labai daug informacijos. Na, aš kalbu tik šiandien grinai apie savo vaizdo įrašą, nes YouTube'e... Nieko, taupysim laiką. Viskas paruošta, žinokit, neužteko man tvirtinimo elementų. Šiandien mes nuvažiuosime į Senukus, viską dapirksime. Ir ten jau sumontuotos rozetės, 2 rozetės sumontuotos ir tada yra paskirstimo dėžė. Rytoj viską sujungsim, sukomontuosim ir pabaigsim su šiais laidais ir net šviestuvą. Nustebinsim užsakovą, nupirksim šviestuvą. Savo lėšų pasižiūrėsi kažkokie tai pigų, nežinau, ta prasme pigų iki 10 eurų kažką tai nupirksiu, kad čia būtų daugiau šviesos ir būtų gražiai, nes šitas dalykas senas labai baisus. Vat šitas vaizdo įrašas irgi labai, skaitau, labai naudingas, nes mes pasižiūrėjom visur įvairias situacijas, kur kaip galima vesti laidus ir kur mes turim betoninės sienos, kaip padaryti tą, kaip montuoti viršui ant sienos, ant lubų. Tada pasižiūrėjom kaip ant paprastos sienos, už gipso kartono, kokių yra niuansų. Tai žodžiu, šis vaizdo įrašas man asmeniškai, jeigu sutikti tokį vaizdo įrašą prieš 5 metus, būtų tikrai labai naudingas ir tikrai daug informacijos. Čia kaip galite matyti, šitas rozetės su ten IP kažkiek tai 44, IP 44. O štai čia vago sujungimai. Bet čia tik tai pradžia. Kaip jūs galite atsiminti, šis laidas keliauja į mūsų katilinę. Galim nueiti dar į viršų, pasižiūrėkime, kokia yra ten baisiai padaryta klaida. Eime. Mes išlindome iš rūsio, grinai čia rūsis ir mes turime vieną jungiklį. Šis jungiklis dabar jau viskas, čia nėra elektros, nes viską mes atjungiam, supjaustim visus laidus, kad daugiau nieks nenukentėtų, nes jau nukentėjusi buvo. Ir pats užsakovas sakė, kad šitą rozetę labai atsargiai su ją, nes mušasi laidas, ar tai parodysiu dėl ko. Ir šitas jungiklis buvo pajungtas, man atrodo, ir ant šitos rozetės, ir pilnai rūsys visas valdomas, ir katilinės rozetės galima išjungti. Ta prasme per jungiklį, ką iš viso daryti negalima. Vat jeigu jūs norite kažką tai daryti su elektra, turbūt pasiskaitykite, pasižiūrėkite vaizdo įrašus, net ir tokius kaip mano, nes per pusę valandos jūs tiek gaunate žinių, kad tikrai paskui ir galėsite ir patys daryti ir tvarkytis su tokiom situacijom. Tai, žodžiu, jeigu mes turim jungiklį, negalima pasijungti prie kažkokių tai rozečių ir valdyti, kad tą rozetę išjungtų ar įsijungti ją. Taip daryti negalima. Jungiklis grinai ant mūsų šviestuvų, ant tokių dalykų, kur nesuvartoja labai daug elektros. Bet aš tikrai nenoriu pasakyti, kad būtent darykite taip, nes aš jums įrodinėju ir sakau, kad taip ir būtent daugiau niekaip. Ne, žinot, jūs ką norit tą ir darykite, galima ir nulį ant fazės mesti, arba atvirkščiai ir daryti kaip jūs norite, bet yra klaidų ir pats užsakovas irgi minėjo 3 kartus, man sakė, kad Ruslanas ten su rozetė kažkokios tai problemas pastoviai mušasi elektrą. Dėl tokių priežasčių ir aš sakau, kad nereikia atradinėti dar kartą dviratį ir ten bandyti per jungiklį pasijungti kažkokią tai, nežinau, staklę, kuris ten suvartoja porą kilovatų. Arba aš nežinau, Rusijai gal irgi buvo kažkoks tai šildytuvas pajungtas ir pastoviai jūs galite jungti, išjungti, šiaip tas jungiklis iš viso neskirtas tokiems dalykams. Nu kiek ta šviesa suryje suvartoja elektros? Labai mažai.
Net jeigu anksčiau būdavo po 50, po 100 vatų, net 3 limputis, 300 vatų, o jūs ten jungiat, daleiskim, visą kilovatą. Čia ir taip jau yra, skaitosi daug. Tai pamastykit, gal šitą informaciją bus naudinga. O aš vis kiekvieną dieną atvažiuoju ir jaučiu, šiandien viskas, pabaigėm su tą elektrą, paskui ateina dar kitą dieną, šiandien jau viskas. Vakar, žodžiu, su užsakovu dar pasitarim, kad reikia dar atnaujinti tą instaliaciją visur ir kur įėjimas, tas koridoriukas, pilnai viską pakeisim. Dabar galiu pasakyti, kad šis namas, instaliacija bus pakeista, skaičiuokime 80%, nes pilnai ir visas skydas, ir virtuvė, ir visas rūsys, koridoriai ir katilinė. Visur viskas atnaujinta. Liko tik tai kambariai. Aišku, gaila, kad kažkaip gal ir aš čia kalčiausias, kad negalėjau užsakovui įrodyti, arba kažkaip paskatinti jį pakeisti ir čia visą elektrą ir kambariuose. Kaip yra, taip yra. Mano klaida, šiaip iš kitos pusės, dalinai čia pakeista ta instaliacija. Jeigu ką yra paskirstymo dėžės, visada galima užlysti, įlipti, ir pasižiūrėti. Ir čia nėra kažkokio tai galingų aparatų, ar kažką tai telekas, kompiuteris, kondicionieriaus nėra. Jeigu būtų kondicionierius, tai aš iškart sakyčiau užsakovui, kad reikia keisti instaliaciją. Šiaip paprastas ledinis šviestuvas, jungikliai, televizorius, dar kartą pasikartoju ir tiek. Aš ramus ir čia galvoju, kad bus viskas gerai. Bet kitą kartą iš karto bandysiu kiekvieną užsakovą ir šitas vaizdo įrašas irgi tikriausiai ragins, kad būtų gerai pakeisti iš karto visą instaliaciją. Nes elektros skydas ir ten visi laidai, visi automatai, viskas pakeista. O čiagi porą laidų, rozetės taip ir taip mes viską pakeitėm, jungiklius pakeitėm, apšvietimą pakeitėm. Tik tai darbas buvo toksai menkas, labai mažas, pakeisti laidus. Prie rozečių ten porą laidų pritraukti naujų ir tiek. Aš jau nenoriu sakyti, kad aš važiuoju namo šiandien ilsėtis. Prasidės kitą dieną ir aš įsitikinęs, kad mes baigsim su elektra. Ir užbaigsim rūsį, nes ir taip šitas vaizdo įrašas man labai patiko, nes yra labai informatyvus. Bla bla bla, važiuoju. Kitą dieną ir pasižiūrėkime, vakar vakare nuvažiavau į parduotuvę, kad sutaupyti laiką, iš ryto nevažiuoti, kai ką mes nupirkom. Tai čia varžtai, šiaip tų varžtų kaip ir užtenka, dar papildyti mūsų dėžę. Tada štai tokie jungikliai, man labai patinka, tai gal išpakuokime. Taip atrodo. Tada tie dalykai, kad pritvirtinti gofrą. Nupirkom dovanų mūsų užsakovui. Man atrodo, apie 10 eurų kainavo. Čia Domalėtė firmos, 3000 kelvinų ir 24 vatai. Čia, žinokite, tokiai patalpai tikrai sočiai daugiau negu reikia. Pasižiūrėsim, kiek pratarnaus, nors ir čia nebus pastoviai įjungta ta šviesa, o taip, kad laikinai, toksai baltas šviestuvas ir paprasčiausiai pritvirtinsim prie betoninių lubų. Šiandien pas mane toksai seno tipo sujungimas, nes kažkaip aš nepasiruošęs ir neturiu vagos sujungimo. Bet šitam rūsiui kaip tik labai tinka toksai sujungimas. Žeminimo mes neturim, čia tik tai laidas su įtampa ir nulis. Aš sakyčiau, kad visai neblogai. Prieš uždarydami šią paskirstymo dėžę pasižiūrėkime, kaip čia viskas atrodo. Taip gavosi visi sujungimai ir mes galim įdėti dantelę. O kažkaip mes su jumis nepatikrinom, ar veikia šviestuvas. Ką, bandom. Šios gumytės, kur yra viršuje, irgi būtina sumontuoti. Nereikia galvoti, kad čia netelpa ar dar išpjaunam nors su peiliu. Vis dėlto čiagi pas mus apsauga, IP44. Ir dar gerai būtų šitą vietą padengti su silikonu. Dabar yra dar vienas mažas niuansas, kur žmonės gali padaryti klaidų. Šitas jungiklis visada įjungia mūsų šviesą į viršų. Paspaudus į viršų, šviesa įsijungia.
į apačią išsijungia. Ir tada niekaip nesustosiu kartuotis, kad po viso to atlikto darbo, būtent kas liečia elektrą, reikia viską patikrinti, kiekvieną rozetę. Kažką tai įkišti, nežinau, šviestuvą, lempą, dar kažkokią tai pakrovėją ir patikrinti kiekvieną rozetę. Taip pat ir šviesą. O tada mes su jumis galime paprasčiausiai priduoti visą mūsų padarytą darbą. Nes jau būsim įsitikinę, kad prieš priduodant užsakovui viskas veikia. Nes labai dažnai būna tokių atvejų, aš ne šiaip savo šiandien pasakoju apie tokius niuansus, nes labai dažnas atvejis, kai žmonės padaro, ten patikrina, paskui dar daro, kažką tai daro ir kažkoks tai laidas atsijungia arba nuo šviestuvo kažkur tai laidukas trupučiuką dingo ar pasitempė ar dar kažkas tai blogas sujungimas buvo. Tai būtinai reikia patikrinti, atlikus pilnai tą darbą. Labai trumpai baigiant, buvo tas įvestas čia į rūsį kabelis per tą betoninę perdangą. Tada visus laidus mes sumontavom į gofrą, paskirstymo dėžę, padarėm naują jungiklį, 2 rozetės, irgi viskas gofra, viskas apsaugota, nes mūsų laidai grinai ant akių, ne, ir kažkas tai, nežinau, vis dėlto pagal standartą turi būti apsaugoti. Taip pat naujas laidas įvestas prie lemputės ir lemputė irgi ten viskas sumontuota. Gerai veikia. Tada mūsų šviestuvas, kurį mes padovanosime užsakovui. Aš nenorėjau palikti štai šitą, tokią lempą. Nors ir Rusijų kaip ir gal ir tinka, nežinau, jeigu viską jau padarėm, tai padarėm naujai. Ir pasižiūrėkime ten, kokie darbai buvo atlikti. Čia tokio grožio kaip ir nėra, ne, bet vis tiek visi laidai į gofrą, kad būtų apsaugoti. O čia santechnikų darbas, labai įdomu, pasižiūrėsim, kaip atrodys santechniniai darbai. Nes visi specai, visi sako, kad gali gerai, puikiai, gražiai atlikti savo darbą. Paskutiniu laiku pas mane kyla didelio abejonių. Paskirstymo dėžė, nes čia pilnai yra paskirstymas į rozetės ateina laidai, irgi viską patikrinam, o taip pat ir tą jungiklį. Jungiklis įjungia šviesą į viršų. Paspaudus į viršų, jis jungia šviesą. Į apačią išsijungia. Maždaug atrodo štai taip. Jokių papildomų jungiklių, ne, kurie valdo rozetės, nėra ir negali būti. Aš vos dar nepamiršau labai svarbų dalyką. Reikia susitvarkyti. Nežiūrime tai, kad čia rūsys, čia buvo prispjaudyta nešvariai, ne, ar yra kažkokių tai, žodžiu, buvo kažkokių tai nešvarumų, susitvarkom. Ne tik tai savo įrankius, bet ir grindis. Nes mes turime savo čia laidukų, ne, visokiausių celofano dėžučių. Viskas paruošta. Mes galim priduoti užsakovui ir mūsų darbas su elektros instaliacija baigtas. Be abejo, kiekvienas remontas labai toksai, kiekvienam užsakovui yra gana toksai didelis stresas, ne, daryti remontą, bet kad trupučiuką viską pašvelninti, kad būtų trupučiuką ir džiaugsmo, ne, mes paprasčiausiai ir sutvarkom šitą patalpą, kad užsakovas net nustebtų, ne, kaip čia, ar čia taip galima buvo, kad viskas taip tvarkingai ir gražiai priduota, ne tik, kad elektra sutvarkyta ir prisukti laidai, o visur čia ateinam šiukšlės, ant grindų mes turime laidus, ten kažkokius tai plasmasės gabalus, celofano ir, žodžiu, tos švaros net ir kvapo nėra. O iš karto užėjus po mūsų atlikto darbo, ne tik jūs matysite gražiai sumontuotą elektrą, bet šiandien ne apie elektrą, grinai apie apdailą. Ir pats tas džiaugsmas ir malonumas, kurį šiandien jaučiu ir aš, padarydamas ir priduodamas savo darbą. Labai storas gavosi šis vaizdo įrašas, bet aš nematau čia minusų. Tik tai daugiau naudingos informacijos ir labai daug žinių, ne? Mes apie laidus
jau žinome daugiau, tikrai daugiau negu žinojome prieš tai. Nes trumpas vaizdo įrašas 15 minučių, tai grinai ten apie kažkokią tai vieną variantą mes galėtume pasišnekėti ir tiek. O čia labai storai, ne? Ir turim bla bla bla, žodžiu, bla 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 ir bla bla bla. Baigiam šitą vaizdo įrašą. Jeigu patiko, būtinai uždėkite gerą didelį patiktuką, kad ir aš pats suprasčiau, kad mano vaizdo įrašai jums labai naudingi ir jūs džiaugiatės kartu su manim darydami remontą. Nuo savęs grinai, kai visada palinkėsiu labai daug laimės, sveikatos, kas yra svarbiausia. O paskui jau gerų, gražių, kokybiškų remontų, kad visa elektros instaliacija ar ten apdaila, plytelių klijavimas būtų atliktas aukštam lygyje. Viso sėkmės iki sekančio karto. Čiau.